Betygalą verčia žvilgtelti į mano Lietuvos istoriją, kaip patriotui ir Vytauto mylėtojui. Bet šnekėsiu toliau ne tik apie Vytautą. Ariogala, Betygala, Baisogala. Šitoje zonoje yra keletas gyvenviečių, garbingų gyvenviečių, turinčių galūnei gala. Ir jeigu pasižiūri legendas, sužinai, kad čia Palemonas. Taip, tas romėnas, kuris kažkada tai į Lietuvą atplaukė, davė tuos pavadinimus. Girdi, kada Dubysa kilo į viršų, jis sako, Ariogala. Taip atsirado Ariogala, o toliau jam šičia taip patiko, pasakė, bet čia yra galas, Betygala. Va. Taip Betygala pakrikštijo romėnas Palemonas. Toliau legenda pasakoja, kuris vėl grįžo link Kauno, link kitų vietų. Mūsų istorikai kreivai šaiposi, tačiau kaip nekaip, metraščiuose radau ir tokį pavadinimą apie šito miestelio pavadinimo pradžią. Bet šnekėdamas apie tą pradžią, noriu nusikelti į dabartinius laikus, tai yra į Mindaugo laikus. Praėjus po Saulės mūšio, nuskaityk 17 metų, apie 1253 metus, 54-uosius jau minima Betygala, kad turi kažkokių tai juridinių sąsajų su Livonijos ordinu, nes dalis jos atiduota, su kitais. Toliau Vytauto laikais buvo pastatyta pirmoji, jeigu neklystu, o galbūt viena iš pirmųjų Lietuvos bažnyčių. Taip. Šita vieta iki to laiko buvo netgi kelių piliakalnių vieta. Ir tai, kad Vytauto lėšomis buvo viena iš pirmųjų pastatyta bažnytėlių, jei neklystu, 1416 metais, verčia žvilgtelti į mano Lietuvos istoriją, kaip patriotui ir Vytauto mylėtojai. Bet šnekėsiu toliau ne tik apie Vytautą. Nors jo portretą matot. Žiūrėkit. Pasikartosiu. Žiūrėkit. Mes stovim prie aiškiai barokinio pastato. Taip. Ir savo nuotaiką, ir savo siluetu šis pastatas spinduliuoja baroko. Tačiau istorija šneka, kad Vytauto laikais pastatyta medžio bažnytėlė ilgą laiką buvo, geriau ar prasčiau ji vegetavo, tačiau tame vegetavime yra užfiksuota, kad Betygaloje buvo atidaryta, jei neklystu, 1579 metais mokykla ir man šita mokykla sutampa su Mikalojum Daukša. Taip. Būtent Mikalojus Daukša iki 1600 metų buvo Betygalos klebonas, o metai atgal 1599 išleido pirmą lietuvišką knygą Postilę. Šitą dalyką mokėmės mokykloje. Pažiūrėkite viršelį. Į visas smulkmenas nesinori gilintis, bet kad žinai, kad apylinkėse ir Maironis kilęs, ir kitų garsių žmonių būta, matai, kad ta lietuvėlės širdis visą laiką pulsavo. Tarp kitko, yra žinoma, kad 1851 metais buvo pastatyta kita medinė bažnyčia. Toks Šrioderis, klebonas, ją organizavo pastatyti. Yra taip pat pažymėta, kad apie 1863 metų sukilimo laikais Šrioderis iš sakyklos pašnekėjo sukilėliams palankia linkme. Ir jį toj pat, kada prūsų užėmė
sukilėlių tą vietą, ištrėmė į Sibirą. Pasakojimų yra daug, bet visą laiką, būtent šitie Dubysos slėniai spinduliavo tokią jėgą, kuri prieš artileriją sunkiai atsilaikė. Bet palaukit, pasakojom apie bažnyčią, kad toj vietoj stovėjo medinė bažnyčia, pastatyta 19 šimtmečio viduryje, ir jinai sudegė per Pirmą pasaulinį karą, 1915 metus. Dėl to ir rodau vieną kitą antkapėlį, išlikusį iš ano laikmečio. O apie šitą baroką pradėsim viską iš naujo. Toliau pasakoju apie baroką. Pasižiūrėkit, pastatas baltas, kaip skulptūra, ypač gražus pastato viršus su įgaubtomis valiutomis ir parapetu, kuris tarsi karūna užbaigė šitą siluetą ir baigėsi tautiniais motyvais pagamintų kryžium. Dar ne viską pasakosiu, o gal ne. Toliau, noriu atkreipti dėmesį į šoninius ir fasade esančius pilestrus. Žinot, kas yra pilestrai? Tai yra kolonų reljefai, kuriuos čia matot. Ir šoniniai pilestrai užbaigti šitomis vazomis. Šnekėt galiu apie baroką dar toliau, bet baisiausia tai, kad autorius yra Vladimiras Dubeneckis, vienas iš Lietuvos konstruktyvizmo pradininkų, tautinės architektūros pradininkas. Taip, pasižiūrėkite paveiksliuką. Čia yra Kauno karininkų ramovės pastatas. Būtent jisai, kaip ir Reisonas, kiti Lietuvoje pabandė suprojektuoti konstruktyvizmo lygyje tautinio konstruktyvizmo reikalą. Taip vadintųsi tokį architektūrinį braižą. Ir man nuostabu rasti kūrinį, atitinkantį visus baroko kriterijus. Bet tai yra neobarokas, taip mes pavadinkim. Ne, patikslinu aš kaip kūrėjas. Matot, kokių talentingų žmonių būta čia kažkada. Tarp kitko, jo biografija prasidėjo Rusijoje, Sibire tarp kitko, kadangi tai buvo tremtinio vaikas. Bet grįžtam toliau. Dar prieš įeinant į vidų, pasižiūrėkite šitą ženklą. Taip, ši bažnyčia nuo pat pamatų buvo pastatyta 1930 metais. Ir po to ji funkcionuoja tokia, kokią dabar matom. O dabar apsilankykim interjere. Žiūrėkit. Interjeras trinavis. Pilioriai, taip vadinasi šitie kolonos, gana gražiai suskaldo vidinę erdvę į 3 navas. Ir, kas vėl čia labai įdomu, galiu šnekėti apie bendrą dekorą. Tai yra šviesus, labai gražiai matosi, kad geltonas ir baltas su keliais atspalviais gražiai daro tą reljefinį pradą, bet pradėjęs apie reljefą šnekėti, aš grįžtu dar prie vieno Lietuvos, žinomo skulptoriaus, prie Pundziaus, Broniaus Pundziaus. Altorius ir 2 šoniniai. Jo kūrybinis kūrinys, apie kurį mes niekada nesimokėme. Daugeliui mūsų tai yra naujiena, kad šitas garsusis skulptorius, taip, kuris Anykščiuose ant puntuko akmens yra iškalęs Dariaus ir Girėno atvaizdą, turėjo tokį gražų ir garbingą užduotį kaip šis altorius. Beje, tai yra jo dar vienas altorius kitoj bažnytėlėj, bet parodysiu jums dar vieną labai blogą altorių. Taip, tai tarybinių karių atvaizdas ant Vilniaus žaliojo tilto. Štai rodau, kad mano lietuvėliai ir mes menininkai dažnai būnam net vėjų pučiami. Ir mums ideologijų primesti negalima.
Mes Grūto parke tokie pat esam, kokie ir dabar esam. Nes to tiek politiniai vėjai dažnai būna durnesni už mūsų. Ne tik tikybą, bet ir dvasiniai. Pradą, kurį mes dailininkai gaunam iš Viešpaties. Supratot, ne? O dabar supratot? Gerai. Trumpam žvilgsniu panagrinėkim pagrindinį altorių, centrinį altorių. Matot, pati kompozicija, kad ir neobaroko kvepia, gal vieną kitą koloną galima ir klasicizmui primesti, čia mes žargonu šnekamės, bet į viršų kilimas ir nusileidimas žemyn tarsi, nenoriu sakyti šieno kupetą, bet kompozicija platesnė pačioje, viršui netokia plati, ji yra ne kelių registrų, o tik vieno. Ir matot, tiek veidai, tiek šventųjų figūrų judesiai, tiek mastelis, viskas padaryta profesionalaus skulptoriaus. Ir tikrai nuostabu, kad šitas kūrinėlis taip gražiai šneka apie šitą menininką, kuris gyveno visai kitoje epochoje, bet sukūrė tai, kas buvo kūriamas prieš 200 metų. Tiksliai ir ne karikatūra. Eikim dar. Interjeras kuo dar ypatingas? Tai yra 4 altorių bažnyčia. Ir kaip matot, klasicizmo laikais sukurtas barokas, taip kad tuo pačiu laiku sukurtas ir šitas neogotikos altorius su šventuoju Jurgiu. Einam dar parodysiu keletą įdomių dalykų. Klaupkos taip pat aiškiai matosi, kad yra 30-ųjų 20 amžiaus metų meistrų kūrinys ir būkim atviri. Niekas net nepastebim, kad jis turi kažkokių tai ambicijų ar susišaukimo su šituo neobaroku, kuriame mes randamės. Aš dažnai naudoju tą žodį barokas, bet mes jau supratom, kame reikalas. Einam toliau. O medinės klausyklos išlikę iš anų laikų aiškiai mena neoklasicizmą. Taip kad Smetonos laikų meistrai buvo tikrai visų galų meistrai. Ir medį sugebėdavo taip disciplinuoti, kad jis kalbėdavo ir dabar tebekalba ne tik praėjusiom madom arba architektūriniais stiliais, bet visais laikais rūpestingu mano tautos žmonių darbo suvokimu ir atsakomybę prieš būsimas kartas, ne tik prieš būsimas, ir prieš esamas, ir prieš praėjusias. Taip pat noriu atkreipdėmėsi ir į tapybą, kuri dekoruoja bažnyčios ir sienas ir savaip papildo šoninius altorius. Bet matot, Marijos atvaizdas pažįstamas, tai yra kopija, bet viršui Šventas Pranciškus jau dailininko ranka rodo vėl profesionalų braižą. Aš nežinau dailininko, bet aiškiai matosi, kad tai yra 30-ųjų metų meno kūrinys, atitinkantis visus klasicizmo rėmus. Ir kaip man savaip malonu, nors ir sunku pasakoti, čia pat barokas, čia pat neogotika, čia pat klasicizmas ir tautinio konstruktyvizmo pagrindėjas Dubeneskis. Labai įdomų dalyką pasakojo. Ir architektai atras čia tai, ko joskiose knygose neranda. Įdomu. Kur? Betygaloj. Irgi architektūra, kaip matot, šneka vieną kalbą, o tapybos darbai ją
pagražina, nenoriu tokio žodžio pasakyti, tiesiog padaro meniniu požiūriu kaip kompleksą, kurį mes suvokiam dažnai nesuvokdami tos tiesos. Dabar žiūrėkit, dar parodysiu keletą įdomių dalykų. Žiūrėkit. O štai žiūrint į vargonų pusę, kaip matot, vargonų nėra. Toj vietoj yra paliktas langas, su laiku galėjo būti ir vitražai, čia jau kita šneka, ir plotas gana didelis ir jis yra paliktas žmonėms, tiems, kurie giedot gali. Vėl epocha įmeta savo taisyklės, bet jos, aš kalbu jau šį kartą kaip architektūros aiškintojas, labai gražiai susišaukia. Ir tiek pasižiūrėkite į lubas, tiek į tos balkoniukus, tiek į plastiką, kuri sukurta iš plytų, o paskui pridengta tinko. Matot, kaip gražu. Einam dar. O dabar šventoriui atkreipkim dėmesį į šitą neseniai. Čia datą matot, tautodailininkų padarytą kryžių. Bet man sentimentas yra kitame lygmenyje. Juk Betygala tik 17 metų jaunesnė už Šiaulius. Šiauliai vienas iš seniausių Lietuvos miestų, savo gyvenimą pradėjęs, tikriau sakant, paminėtas 1236 metais. Kaip nekaip vaikštom labai sena ir garbinga mūsų protėvių žemė. Dabar porą žvilgsnių į patį Betygalos miestelį, kuris taip pat ne tik protėvių žemė, bet ir ateitim kvepia. Žiūrėkit. O štai sankryžoj stovi Vytauto didžiojo paminklas, kuris 30 metais buvo čia pastatytas. Vėliau, kiek žinau, tarybiniais laikais nugriautas ir paskui vėl atstatytas toj vietoj. Tiesiog priminsiu, kad pirmoji medinė bažnytėlė, kaip viena iš pirmųjų Lietuvoje, buvo už Vytauto lėšas ir jo intencija pastatyta Betygaloje 1416 metais. Taip kad paminklas ne tik tai neatsitiktinis. Reikėtų paklausti, jam būnant sankryžos centre, ar jis suderintas su kelių policija. Jūs klauskit, o aš patylėsiu. Žiūrint į Betygalos istorijai, tenka užtikti tokį dalyką, kad savo laiku, kada vyko maro epidemija, jeigu neklystu, 18 šimtmečio pradžioje apie 1711 ar kažkuriuos metus buvo išmirę visiškai visi gyventojai. Paskui teko iš naujo, kad gyventojai atsirastų, įvairias lengvatas taikyti. Ir beveik su tuo pačiu laikmečiu yra susijęs su už Betygalos kapinių atsiradimas. Nes čia vėl susivedėm dar su kai kuriais istorijos plonybėm. Todėl, kad mes susidurėm netgi su kapinių koplytėlių pavadinimais. Vienas Piliakalnio, mes ją dar aplankysim, o čia Pilkalnio koplytėlė, kurią savo šeimai pastatė našlė apie 1906 plius minus metus. Kai kurie mokslininkai mini, kad jau po pirmo pasaulinio karo buvo statomas. Apie pavadinimus šnektelėjau. Bet kada pasižiūri į architektūrą, nustembi. Vis tik tai yra 20 amžiaus architekto braižas. Jisai yra restauruotas dabartinių žmonių. Ir vėl, pačiam siluete, matot, yra ir neogotikos gabaliukas. Ir iš visų pusių jisai vėl žiūrisi kaip, nenoriu sakyti, vaikiškas žaisliukas, nes čia stovi kapinėse.
bet turi taip pat savo išmintį ir užtvertą nedidelį plotą pritaikytą laidojimui ir interjerą, į kurį dabar mes įeiti negalim. Bet pasižiūrėkit, kaip gražiai jis yra dekoruotas mėlyna spalva ir vitražais. O dabar bėgam dar prie vieno. Pilkalnį matėm, o dabar prie Piliakalnio koplyčios. O čia tiesiog nekomentuosiu. Nebent tik tai pasakysiu, kad už Raseinių link Dubysos teka, saulė teka. Supratot šitų žodžių esmę? Ir nebekomentuoju toliau. Jūsgi skaityt mokat. Taip, kad besilankant tose kapinėse norisi atkreipti dėmesį į labai solidaus amžiaus ąžuolus, kurie yra tarsi architektūrinis priedas prie kapinių. Ir minėjau, kad čia reikalas mus suveda su Lietuvos piliakalnių visa sistema buvusia, apie kurią mažai kas žino. Tačiau, matot, už nugaros taip vadinamoji Piliakalnio koplyčia. Einam prie jos. Ji taip pat įdomi, nors, ten paaiškisiu, architektūros istorijai kažkodėl apie ją dainų nedainuojama. Žiūrėkit. Taip, kad mes esam ant senojo Piliakalnio. Čia stovi ta koplyčia, tačiau vis tiek pasižiūrėkit į Piliakalnio, vadinasi, antrasis Piliakalnis ir Alkos, reiškia Šventkalnio vardu, mums primena dar vieną lietuvišką šventovę, kuri susišaukia su mūsų dabartinių šventovių lankymu. Bet grįžtam prie šito pastatėlio. Žinome, kad ji buvo pastatyta apie 1862 metus. Ir tarp kitko leidimą caro valdžia labai nenorom davė, bet visi stebėjosi. Kodėl nežinau, nes už metų kaip tik ir įvyko tas antrasis Krokusmetis. Einam arčiau prie tos bažnytėlės, pasižiūrėti jos istoriją, statybą ir architektūrą. Jau tas vietovardis, kaip Šventkalnis, kaip Alkakalnis, kaip kad Kryvių tam tikras centras, yra minimas jau iš 1203 metų. Matot? Ir netgi po Lietuvos krikšto čia nekartą apsilankydavo dvasiškiai, nes žemė vibravo pagonybę. Tiksliau sakant, garbinom tą patį Dievą, tik kitą formą. O dabar pasižiūrėkit į šitą pastatuką. Kadangi jisai buvo statytas 19-mečio viduryje, jaučiasi tam tikras, klasicizmo bruožas. Bet tai yra vietos meistrų darbas, kaip matot, iš akmenų ir netgi iš plytų tas dekoro toks motyvukas. Trikampė presbiterija. Į vidų eiti negalim, bet pažiūrėkit paveiksliuką. Jame aiškiai matosi, kad tik tai vienas kryžiukas ir klausykla yra. Vėliausiai įdomus daiktas, apie kurį man dabar šnekėti neišeina, bet jis turėjo irgi savo gyvenimą. Ir štai dar vieną daiktą parodysiu. Tai tuos Gedimino stulpus, Gediminaičio stulpus. Jie pastatyti nesenai, tikriau sakant, nepastatyti, o restauruoti. Štai rodau dar ir senovinę atvirutę iš prieškario. Taip, tarybinė armija ir tarybiniai žmonės atėję nuvertė tos Gediminaičių stulpus. Ir pastarieji metai yra žinomi tai, kad buvo atstatyta tai, kas tada buvo žmonių pastatyta širdimis. Ir už šitos koplytėlės užlipkim būtent į tą Alkos kalną. Ir pasižiūrėkit, ne tik matom vėliau įkurtą Piliakalnį, bet ir matot dar vienas Piliakalnis. Reiškia savo laiku Betygalą
buvo visa gynybinė sistema, kelių piliakalnių tarpusavio kompleksas, statinys, turėjęs raumenis, apie kuriuos gaila mes mažai turim žinių. O štai parodysiu vėl vieną unikalų dalyką. Tai trečia kapų koplytėlė, kur yra dabartinė. Nekomentuosiu įrašų ir apie architektūrą taip pat daug šnekėti negaliu, nes tai yra dabartinio architekto kūrinys. Bet kartu ir reiškinys. Juk mes įpratom laidotis žemėje ir šeimininių kriptų, ir šeimininių koplytėlių mada kažkada tai nuėjo į nebūtį, o dabar ji vėl atsiranda. Nekomentuosiu, nes trūksta ir žinių man, ir proto. Nors Dievas taip išdalino žmonijai smegenis, kad niekas nesiskundžia proto trūkumu. Jūs irgi.